Šį šeštadienį Lietuvai švenčiant spaudos atgavimo ir kalbos bei knygos dieną mes norėtumėme pradėti šią tiesioginę transliaciją, ištardami būkite pasveikinti. Utenos komandai pašalinta, o čia Kristupo Žemaitis viena ranka. Žiūrėtas Gustys nežaidė ir antrose rungtynėse nėra, ar šį vakarą, o koks Millerio perdavimas. 4 sekundės lieka Lietkabelio takai, geras Kalaidzaka perdavimas, o lele. Savo dėmesį gynyboje Lietkabelis ties Patriku Milleriu, dabar to nepavyksta padaryti. Dalininkaitis gražiai suranda Kygą ir Norbertas Kygą. Čia sugeba, bet nusileido Talino Kalevui ir... Oi! Dželinas Kėto. Kol kas kova dėl atšokusių kamuolių Panevėžyje. Čia laimė 8-7, o Dovydas Kėto 2-taškių. Šulskių įmestas kamuolys, šis gerai kirto po krepšiu ir čia labai nereikalinga. Rungtynės, kurias žaidė savo arenoje. O čia Vytas Šulskis. 4 sekundės. Surado Oreliką, šis spėjo atlikti metimą ir jis yra taiklus. Gediminas Oreliką. Pradėjo su fiziškai gynyba sėkmingai Panevėžio Lietkabelis ir Skagičius ir Radičevičius. Čia štai toks Vyto Šulskio reidas. Ohoho! Martynas Gecevičius. Pirmos dvejos šios serijos rungtynės Norbertui Gygai, bet šį vakarą atrodė neblogai. Giedraitis iš toli kol kas neatakavo šiame mače ir yra surinkęs 4 taškus. Geras perdavimas. Patrikas Vakarą jas meta be klaidų. 5 iš 5. Lipkevičius. Žmogus laiko šiuo atveju turbūt galime sakyti tiek vieni, tiek kiti. Norbertas Gyga. Į aikštelę Gabas Maldūnas. Kalaidzakio reidas, 2+1. Jis ima kamuolį po varžovų krepšių. Kogas svarbos metimas. Utenos Uniklo apkasinojai. Dabar Utena vėl gali atsitrūkti kiek apčiopiamesnių atstumų ir kokį atkrintamosios varžybos. Ir įtemptas ketvirtasis kelinukas nieko ir negalėjome tikėtis geresnio šiuose rungtynės Kevičiumi. Top parketo. Žemaitis po driblingo. Dar vienas tritaškis. Oho, buvo velniškai sunku ir tai dar nebaigta. Džordžia Gagičius prieš Norbertą Kygą. 2 taškai. Kablis tampa pirmąją. Ir vienintelė tiesiausių kelių į pusfinalį žengusią.